Niekas negirdės, kaip aptarinės, niekas negirdės, tu pasižiūrė. Čia ne mes, čia jie, kaip ant elnote. Nes visi kaip ant lėkštės, aš matau per sienas. Galios nereikėtos, kameros paslėptos. Vietos sužymėtos, su vardais keistais. Slepiasi po tamsantais langais. Numeriai statement, atsisakau žaisbę. Neišeina išeit, atsistojus priešus veidrodį kreivą. Už užuolaidų stovi kaimynai, prisimerkia bandys pamatytai. Jie visus mūsų žvilgsnių vėl palydė, viens kita mes juk visko pavydėm. Už užuolaidų stovi kaimynai, prisimerkia bandys pamatytai. Jie visus mūsų žvilgsnių vėl palydė, viens kita mes juk visko pavydė. Už nugaros žingsniai greiti, bėgu namo, gal nepasivys. Aš iš vidaus viską stebiu, kito žmogaus namuose gyvenu. Už užuolaidų stovi kaimynai, prisimerkia bandys pamatytai. Jie visus mūsų žvilgsnių vėl palydė, viens kita mes juk visko pavydėm. Už užuolaidų stovi kaimynai, prisimerkia bandys pamatytai. Jie visus mūsų žvilgsnių vėl palydė, viens kita mes juk visko pavydėm. Rytas su puikia muzika, dainų autorius ir atlikėjas Tomas Narkevičius Free Finga ką tik atliko savo naują kūrinį Pavydas, greta prie klavišų ir Dominikas Morkūnas. Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Na, aš jaučiuosi gerokai perspalvotas ir entuziastingas greta jūsų. Tomai, nauja daina Pavydas. Iš kur tas pavydas, kodėl tas pavydas, apie ką tas pavydas? Aš galvoju, kad reiktų parašyti kažkokį magistrinį darbą apie lietuvius ir pavydą, nes tai yra kažkoks fenomenalus mums dalykas. Bet aš tą jausmą jaučiau žiemą, sėdėdamas ant sofos ir labai nekūrybingoj nuotaikoj, žiūrėdamas per socialinės medijas, kaip mano kolegos leidžia dainas ir albumus, o man vat, neišeina kažkaip sukurt. Ir pavydas gimė labai labai staiga, labai greitai, labai iš karto, o prasidėjo nuo Dominyko pianino akordų, kuriuos jis sugrojo kur? Su telefonu. Su telefonu, o kur tu jūs rašinėjai? Kažkur, senuose namuose, prie pianino, kuriam 100 metų gal. Jo, tai vat viskas prasidėjo nuo vieno garso. Ir išsirutuliojo, na, į tikrai puikų kūrinį, kuris, na, nemažai turbūt tos tamsos savyje talpina, kas, na, iš vienos pusės tau nėra svetima kartu, tai yra tokia truputėlį nauja teritorija. Jo, aš kažkaip galvoju, kad man visą laiką įdomu nagrinėti tas emocijas, kurios nėra pačios
šviesiausios ir gal dažniausiai kalbamos, bet pavydas nėra apie tamsą, iš tikrųjų tai yra apie išsilaisvinimą. Aš noriu nuo jo išsilaisvinti, todėl aš rašau dainas apie pavydą, ar apie pyktį, ar apie kažkokį nepatogumą. Man tai yra būdas išimti iš savęs tai ir eiti tada į priekį be pavydo. Pats atlikimas čia studijoje, vėlgi, kiek kitoks negu studijinis įrašas, ar ne, nes, na, įrašinė versija, jinai kartu su kitu muzikantu, kitu kolega yra atlikta. Ja, tai įrašas yra stiprus, gitarinis, su būgnais. Dominikas ten irgi groja toje dainoje, ten tokį soliaką crazy įvaręs yra. Bet daina yra su Domantu Starkausku iš grupės Abudu, kur grupė, kuri man padarė tokią didelę įtaką ir aš pats to dar nesupratau. Lietuviškas rokas man staiga pradėjo daryti milžinišką įtaką. Va, tuo laikotarpiu, kai aš pradėjau ieškoti aštrumo ir tų emocijų, rokas ir grupė Abudu ypatingai man padėjo jas rasti. Ir todėl žiauriai gera, kad jie kartu su manim atliko šitą dainą. Naują kūrinį ir kitą, žinoma, tavo kūrybą bus galima gyvai išgirsti dar šį vakar, taip pat ir rytoj neįprastoje vietoje, teatre Vilniaus klasika. Kuo ypatinga tiek ši vieta ir šie pasirodymai? Vieta yra prisotinta istorijos, ten turėjo būti milžiniška Vivulskio bažnyčia, kurią po to sovietų laikais atšaukė ir nedastatė. Dabar ten yra teatras, kuris yra pakankamai tamsus ir šaltas ir tai yra paskutiniai du koncertai, man atrodo, prieš vasarą ir aš juos labai norėjau vat, būtent su šitą emociją paleisti ir todėl tas teatras labai, labai tiko ir labai visus kviečiu šiandien vakare ir rytoj vakare ateiti į koncertus Vilniaus klasika, bet taip pat žiūrėti šitos dainos klipą su įrašu ir tas klipas jau yra pasiekiamas visose platformose. Štai taip. Ačiū Jums labai už gyvą muziką čia studijoje. Koncertai šiandien ir rytoj, kurie naują Free Fingos etapą pradės. Dabar kviečiu likti su Labu Rytu, visai netrukus žinios, bet prieš tai pasakojimas apie pasaulio šefus. Paryžietis Taršanas Selvaradže savo kepykloje netoli Tautos aikštės sukasi tvijurkas. Snausti nėra kada, už prekystolio rikiuojasi pirkėjai. Tikėtina, kad iš Šrilankos